ресторанчика ще там парка. И что-то с 7 Colors septynios spalvos. Visas dirvožemis. Skaičiau dėl to, kad nevienodai įkaitus ar atšalus ta žemė buvo. Dėl to taip pasidarė. Neįvykus dieną fotografijom. Sako ciklonas dabar. Tai lie, tai nelie, tai lie, tai nelie. O, katinai vietiniai dar. Mauricijaus katinai. Nu, kiska. Geriausia, sako, filmuot, kai saulė yra. Čia žiūrė sunkiai nutaikyt momentą. Ir katinai žaidžia čia. Na, mau. Batos visos žemės. Ha? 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 Ha?